Sveiki visi su jumis, sveikinasi, tarkim, kažkas. Taigi, jūs, les. Tai va. Ir čia va, praeitui daly pasistatėm pamatėlius tokius, praėjo naktis. Mobų nematyt. Buvo. Ir kažkaip čia ramu. Ir nežiniau, man nepatenka. Aha, kažkaip išgalėjom. Ai, nu gerai, tarkim, dabar galime pasimauti. Mojnamam. Ir, sakykim, čia kur nors. Kur nors čia. Turiu tūkį studiną pitaksą. Man to smėlė neveikia. Ir va, kad čia to smėlė neveikia. Va, akmo. Išgyvenimui reikalingiausias dalykas. Tai akmo. Tai va. Reiktų ir kaulų šiaip taip. Bet čia nerasim kaulo, nes čia nėra kaulo, čia tik vieni kaulai, grįvėsiai, sena sala, plėsta, nieko jau nėra, tai žiūrim random DMD, tai apsiremčiu ir apsiverkčiu ir pradėčiau žvengti. Dabar čia nieko nėra, gyvenu vienas civilizacijos nulis, nei menkiausia paukštelė, jokios vištas nematau, nieko gaidžia. Paprastai paukščiai. Ir sakykim, aš nieko nedarandu ir baigiu savo pyko sulaužyt. Pykui, kurio man nepatinka. Ir kur tas sukakotas kaulas. Mėgė niekur nėra. Ir taip žiūrim, mano kaulą ir mano pyko sumušta mėgėnas nėra. Maladėks. Ir dabar prisirinksim akmensį, ką gerą vyks akmenį dabūt mano. Jaučiu geriausiai dalykas. Jau išknysama. Aš sutikau. Mėsiu kompą į ir kaip tik langas atidaryti. Rūpūžė. Lipa į viršų, be grobio. Su 60 kubų stovų. 10 dirbų, 1 sydų, 2 deneksų. Su agrakeinu. Ir Apple, Oakspire, tai saplingas. Užauga mėdis. Maladės. Dabar turi 4 saplingus. Reik aš jau gal man išsikastą žemę. Ir dėl to, kad jūs sodėlį pasidaryt. Man atrodo, jis čia taip greit užaugo, nes jis buvo pasidintas. Gerai, ir pasakyvę pasiemą ir sustabdu vidą. Sveiki, aš grįžau, nes man reikėjo trumpam išlėkti kur, nesakysiu kur. Ir nebūtumėm žiūrėti. Nebūkit plėtkų bobas. Nes jau nepokai kur aš einu. Ir dabar čia pasidarom tokius laiptį. Ir tarkim, va, galim čia susidėti girtą. Pasavo girtą. Girtą. Ir čia galėsim pasidaryti tokią kaip mini wood fermą, tam kažkas to, tokį būna. O, kaip tik. Ir uždėkim čia, va,
ūkis aplinga. Ir čia kokius aplinga. Nu čia dabar kokios mažas kūkis. Čia reikia duris pasidaryti. Laiptus pasidaryti. Только так. Ну, dabar reikia pasidaryti pečiuką. Na, žiūri, nederlinga žemė. Ir čia dabar galime kept ką norim. Tarkim, nieko. Ir pasigaminkime dabar piteksą. Apsaugų svordą. Kokio airono kol kas mes neradome. Ir kirvuką. Plus kastuviuką. Kastuviukas reikalingas. Mūsų judins ir tas. Dabar čia viską galime ir malti. Jūs aplinko galiu. Šitų gelyčių viską įsirinkti. Langus nusidažysim. Tai va, like, pabaiga, like, subscribe ir o gerą jums turiu sakyti, gaila, bet turiu tik pasakyti, iki.